Napolio priekaba su tuningu. Žiauriai pasiteisinęs dalykas. Ir gyvulinė priekaba tampa 5 rulonų šėrykla. Dašėrimai. Ar pavasarį, ar vasarą per sausras. Ar ypač rudenį gerais orais. Atsidaro šonai ir ėda. Nuostoliai tikrai nedidelė. Per priekį įsistumą. Ir vienas rulonas per galą. Nes per ties ratais susiaurėjimas yra. Tai. Tai ten rulonas netelpa. Lengva transportuoti, lengva pakrauti. Jo. Pasiteisti. Kaipgi be Europos. $7.60 priekaba. 5 rulonai. Labai norint gal ir 6 gamėtų. Sukišti. Pats tas.